kukurų. Augi nešti, kai mūsų. Ne, eik tu nakt. Palykit jį, man jau nakt. Man mūsų gailų. Ir žiūrėk, mūsų didvyris atėjo. Dievas atėjo. Jūs ateisit kvičiu iki kas tikšnant, bet atsargiai eikit, nes yra kastumus. Jis labiau yra P7. Yra 200 tram P7. Žiūrint į train stationą, jis turėtų mažinti. Kur mes P7? Revikas kitam gas stationą. Mes kitam gas stationą. Aš ir galvoju, kur tas P7 yra, va ta va. Aš irgi, va ta faksa. Žiūrėk, tai ką, jo atrem pas mus. Viską iš... Žiūrėk, aš pilnai juo dar kai iš tų galvoju. Kto, na, pilnai juo atsaklysiu, žinot, kokia čia dievo dovana yra. Bandžiuga, imk. Pagamink daugiau. E, vilkas. Žinok, kad aš iš tą auką reikinti. Aš turiu bonaipą. Turiu tokia taikų. E, blam. Vyrai, vyrai. Kaip jis... Kaip jis klyšė? Daryk duris. Ai, duris, duris. Susirinkį, man. Iš eilė, į eilę, į eilę, į eilę. Gerai, gerai, leidžiu aš tave. Tak reik... Ble, taigi Edgus turi stot pirmas. Negaliu, Dalėgas pirmas. Va, visi brūkamės į vidų. Visi, visi, visi. Kas netilpa tos lofas? Reidino mus. Nežaiskit su... Ne, mama nemokė. Gai, varom, varom. Kas čia? Ooo! Niekad nebeis. Palykit, palykit, man, kontentas, kontentas, free kontentas. Trauktis, free kontentas. Kurva. Ei, bro, bro. Trauktis, pidėlai, kurva. Man kažkas nuėmė 7 HP, kas per dalbajobą šaudą neikia nusioka. Ne, kur jūs einat, man tai Chester reikia. Aš noriu į train station. Varom į train station, jė. Varom. Ten train station, žinokit, yra botai su M39 ir jie biški lūpą. Tai sunaikinsim biški. Nu biški lūpą, bet tai mes jūs sunaikinsim. Tikrai. Jūs turis mane. Su krosys. Mes duos dar be to turim, tai what the fuck. Taip, aš jau beveik apačioje, ne? Ne, seniuk dar tu pasiūrėjai. Čia tiek laiko jūs lipsi. Va taip, važiuojam ir važiuojam, važiuojam ir važiuojam. Aš kažką girdžiu. Žiūrėkit, kas lipti. Ai, šalmas, jie. Tai tiek, kad mes paspartuosim, tu storas. Nu, tu storas. Jis susirandė traukinys, jie. Žiūrėk, traukinys. Logarė. Eikit, nako, nes jūs kumbė. Nu ką? O to visas... Važiuojam, pareigūnai. Aš jums klausydai, žiūrėk. Pareigų? Aš šorts gali dėl. O, lauksiu dabar pasūkį. Eik tu nakti. Nelauksiu, aš jau lipu į visą. Laiptai, slypkit patsai. Aš jau lipu. Ką, važiuojam į tai? Sako, aš jau lipu. O, girdžiu Dovydas. Girdžiu Dovydas, bėgu tipu, tipu, tipu. Koks ta? Lo! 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 Aš eis vien gyvent, jį ne vien su manimi draugiškai. Visi neėjom. Davai, Dovydai, Dovydai, tu puka pačioj, mes varam laugreidą, paimsim ir vėl grįšim. Tai kokią bybę aš čia lipau! Vaik, vėl apačioj, kas pašuosis. Pašuol nakui. Priimti ir mane. Ačiū. Priimti ir tave? Nakui. Šokį duodą, šokį duodą. Ei, mes tik du laugreido turim. Lohas, lohas, apsaugus turis. Sunaikinau. Matantys su dviejais laugreido pavadžiosim daug, jie. Dai, varom! Būk pašvonintas, jas gerai. Ei, ne! Ar dėl lohas? Ką tu? Your little pussy belongs to me. Aš ką šokit, man reikia kontesto. E, čia jūs šokit. Šokit, dėl kontento. Dėl kontento, pakelsiu. Šokit, e, kažkas turit nušokit. Davai, kažkas turit. Šokit, grįžkite. Šokit, nu! E, aš gyvas liksiu. Aš vis gyvas. Ua, ko? Ko? Va čia yra kontentas. Va čia yra kontentas. Dėl, jūs palei sieną reikia varyti. E, pakelkit, alio. E, davai, aš šoksiu per lysą, nu, jūs ridensiu. Ką jūnai? Ignai, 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 aš ateinu. Aš ateinu, Ignai. Davo, kai iš metro, kada čia dėmas. Žiūrėk, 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 žiūrėk. Pažiūrėk, lėmė. Ne, nemirį, palį sieną, eini į sieną, bėgi ir nemiršti. Kur jūs krabą padėjot?
Aš užsimušiu. Kur vakar buvo? Krenta. Galit palaukti. Aš kur? Aš nežaidžiu. Ne tavo reikalas. Ko tu klausimu? Gerai, daugiau pasiruošęs? Taip. Palaukit, tarp. Dėjau degalą, važiuok. Džekai, laikyk mane. Ooooo. Džekai, laikyk mane, sakau. Atina. Uik, tada mes dar greitai visai varo. Įvažiuojam. Ei, palaukit, tarp nuo manęs. Alo! Nugaras, pats. Ne! Ne, ne, ne. Ne! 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 E, gali duot lanką, užtabdyti po... Sveik vyrai, stabdyti. Stabdyti. Davai, Taileri. Ką vyrai, varam po visą mepą? Eikit, jie lūtas turinkai. Jau, tu ką tik nepasukai tiesiog į durį. O tai man atrodo, čia ne leveris turi būt. Važiuok. A ne, nu jūs vairuok, nežinau. Va, aš pabandysiu, aš pabandysiu. Reikia tipo pasu, padėjai išlako mano važiuok. Dovidai, pabandyk, bet iš lėto važiuok. What the fuck? Kas ta? What the fuck, aš už Dovidą? Pal... E, ką daryt? Zdarovai. Jie čia buvo, patsukai ką tik. Važiuojam. Labas. A, gerai, ta trukinys. Man malonu būt prie Dovidą. A, namo. Ir einam džankerdą. Tai mes gan arti namų jau. Jo, jūs nesuveikite. Nu, davai. Vėl manęs nepalausim. Jis buvo. Je, kas čia? Kažkui esu slovi žiūrės. What the fuck? O, juk tu nakai demonas, aš ne... Bužiu ir lanką savo gaut. Nu... Lanką neturi, bet drabu. Jėra! Jis dėt. Jis tipo nusileidot visą kelią žinim? Taip. Ktona. Koks aukis pasklydės? Aš negadau jį. Ko tu nešinti? O, blėt. Kurminų žmogus. Iškvieskite televizorą, kaip kalba! Iškvieskite televizorą! Daug kvieskite! Rizikoj! Suspauskite virtuką kažką! Išsikvieskite elevatorių savo! Aš pasiaukosiu, vyrai, aš pasiaukosiu! Ne! Vyrai, aš pasiaukoju! Aikt! Aaaa! Žinom, kas gerai, kad mūšia saugia antras pensai, jam tai vėl išina keliant. Aš pasiaukojau, vyrai. Supratau, Dalerį. O, kad čia ne Dalerį. Kas čia per baltas patsas? Baisiu. What the fuck? How did you get up here, bro? Zdarova. Hello, man. Welcome to the gang. Baisiu. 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 This is a limbo. And this elevator limbo. Limbo. A limbo, bro. You will never leave. Kur? Kur? Fuck, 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 kis. Gerai, kas kies, kas kies, kas kies. Galvo, gerai. Bet gerai, kas kies, kas atėjo, this is a limbo. You're fucking idiot. This needs to stop. Now.